Traktorius Švaruolis. Viename jaukiame kaime, kur karvės mūkauja iš nuobodulio, o viščiukai susirašinėja purve, gyveno ūkininkas Jonas. Jis turėjo daug gyvūnų, daržų, kalną bulvių ir 2 traktorius. Seną, purviną ir labai patikimą bronių ir naujutėlį, blizgantį Švaruolį. Švaruolis buvo toks švarus, kad net saulė jį pašvietusi užsimerkdavo. Jo ratai švietė tarsi mėnulis naktį. Kėbulas buvo toks blizgus, kad varnos jame šukuodavo savo plunksnas. O kvapas kaip naujų batų iš dėžutės. Vieną rytą ūkininkas Jonas paprašė: Švaruoli, reikia padirbėti, laukus suarti, bulves pasodinti. Darbas labai rimtas. Švaruolis pasisuko ratu, palengavo šonais ir tarė: Jonai, žinai, ačiū, bet ne, ten purvas. Purvas reiškia dėmes, dėmės reiškia katastrofą. Bet juk tu traktorius, Švaruoli, purvas tavo darbo dalis, nustebo Jonas. Taip, aš traktorius, bet ne šiaip sau koks traktorius, aš gražus traktorius, atšovė Švaruolis. Tuo metu iš garažo išsikrapštė senasis bronius. Ratuota purvo skulptūra. Ant jo kapoto augo samanos, o viena varlė jį laikė savo namais. Ta jaunystė, burbtelėjo bronius. Bijai purvo? Kai aš buvau jaunas, į balą nerdavau kaip antis. Net kartą pamenu, taip stipriai ariau lauką, kad gavau metų arėjo apdovanojimą. Jis dar ir dabar kabo garaže ant sienos. Švaruolis tik užsimerkė. Tai gal tu ir toliau mėgaukis purvo terapiją, o aš pasaugosiu savo grožį. Kad ir kaip ūkininkas Jonas mėgino įkalbėti Švaruolį padirbėti, jis nesutiko. Nei tą, nei kitą, nei dar kitą dieną. Savaitei einant į pabaigą, prie traktoriaus priėjo 2 geriausi draugai – paršelis Jeronimas ir višta Stasė, kuri atrodė lyg išsimaudžiusi šokolade. Švaruoli, kodėl tu čia vienas stovi kaip šluota kampe? Paklausė Jeronimas. Nenoriu susitepti. Mano ratai dar nėra važiavę per balą. Višta Stasė sukikeno. Aš šiandien įlipau į balą. Ten radau savo atspindį. Dabar turiu naują geriausią draugę. Vištą Balą. Jeronimas prikišo nosį prie traktoriaus. O žinai, kad purvas iš tikro labai naudingas. Jame gyvena sliekai. Sliekai patręšia žemę. Žemė duoda bulvių. Bulvės bulvyčių. O bulvytės yra gyvenimo prasmė, svajingai pasakojo paršelis. Švaruolis supypsėjo ir pasipiktino. Aš nenoriu būti apibarstytas purvo. Aš noriu būti gražus. Klausyk, rimtai tarė jam višta Stasė. Čia tau ne koks grožio konkursas. Pas mus apdovanojimą gali gauti nebent už darbą, ne už grožį,
paaiškino ji. Bet, nusižaksėjo Švaruolis, mano ratai dar kvepia guma, mano kėbulas atspindi saulę, aš net turiu kvapnų pakabuką salone. Kvapas geras, pratarė Paršelis, bet nuo jo bulvės neauga. Bulvėms reikia žemės, o žemė, žinai ką? Jis pasilenkė ir sušnabždėjo. Ji purvina. Taip jiems besišnekučiuojant, prie jų priėjo nuliūdęs ūkininkas Jonas. Jis liūdėjo, nes tai buvo paskutinė bulvių sodinimo diena, o jo bulvės vis dar nebuvo pasodintos. Mat senasis bronius pavargo, bulvių buvo tiek daug, o jėgų vis mažiau. Jonas stovėjo šalia, žiūrėjo į tuščią lauką ir liūdėjo. Švaruolis vis dar švytėdamas nuo vaško pastebėjo Joną. Jis sustingo. Pirmą kartą jo blizgantis paviršius nebedžiugino. Jis pažvelgė į draugus ir susigėdo. Jis pajuto, kad jo viduje kažkas keičiasi. Širdyje tarsi pradėjo burksti naujas variklis, šiltesnis, gilesnis. Aš noriu padėti, tyliai pasakė Švaruolis. Ir nėrė tiesiai į purviną lauką. Žemė aptaškė jo šonus, bet Švaruolis nekreipė į purvą jokio dėmesio ir dirbo toliau. Paršelis Jeronimas patenkintas šūktelėjo. Dabar tu oficialiai purvo klubo narys. Višta Stasė mojuodamas sparnais pritarė. Bravo, Švaruoli! Kai darbas baigėsi, Jonas apkabino Švaruolį, o bronius šypsodamasis tarė. Šiandien tu tikrai sublizgėjai, drauguži, ne išorė, o vidumi. Švaruolis pažvelgė į save, nebeblizgantis, bet laimingas. Svarbu ne ratų blizgesys, o nuvažiuotas kelias, pasakė jis. Nuo to karto Švaruolis nebesibaimino purvo. Jis dirbo su džiaugsmu, visada padėdavo draugams ir net džiaugdavosi kiekvienu purvinu kelio posūkiu.